Baltijos regbio top lyga sveikinasi su jumis. Gražūs vaizdai iš mūsų Lietuvos sostinės. Šiandien čia dar viena svarbi akistata tarp vietos šeimininkų Vilniaus geležinio vilko ir Miesnikį regbio klubo. Congratulations, it was a tough game. What your thoughts about this match? I think it was a really close game. I think both teams wanted to win this game. This victory was very important for both of us. I think we want a little bit more and that's why we won. It's in rugby when it's close game, it's always on one good ball or one bad decision and it's always on like that. And now we have both teams, I think, had a really really much mistakes in carrying ball in scrums and lineouts, and that game turned into who wanted it more. It's pretty tough. It's always hard to play these far games in Vilnius and Kaune, and but I think the guys enjoyed the weather. Soon the summer will be over, so we need to be pleased that sun is here, not raining. Sunkios rungtynės, kovingos, gynybinės, šiek tiek pritrūko, tai bendrai apie rungtynės. Tai, ko gero, visa komanda yra labai nusivylusi rezultatu. Šiandieną disciplina buvo labai prasta. Ko gero, padarėm daugiau baudų negu per pirmas tris varžybos sudėjus. Tai vien gynėmės, bet gynėmės ilgai, nes tas baudas atidavėm. O puolime tiesiog pritrūko šalto proto. Prie pat jau jų žeminimo padarėm keletą klaidų tiesiog per karštas galvas. Tai vat, rezumuojant, labai prasta gynyba ir trūkumo šalto proto puolime. Manau, šiek tiek jau dalys pakišo koje, žaidžiam savo stadione, dar prieš savaitę galvom, kad jame nežaisim, tai prieš kelias dienas tik gavom žalią šviesą jame lošti ir tiesiog galbūt žaidėjai galvoja, kad čia labai svarbios varžybos, žaidžiam namuose, turim būtinai laimėti ir priešininkas nieko iš Miesnikų neatimant, bet įveikiamas. Ir kai jiem prieš Vairą ar Baltrex, kuomet jie buvo laikomi visiškai favoritai, tai nebuvo jokio spaudimo. O šiandieną, ko gero, žaidėjai per daug prisikūrė to spaudimo galvoje bereikalingo. Buvo labai smagu žaisti, aišku, namie, geras palaikymas, nemažai žmonių. Berods pirmą kartą po vos ne metų pertraukos, tai namie žaisti visada šaunu. Ir ačiū ir galiams už palaikymą, tikimės kitą kartą atnešim geresnį rezultatą. Nepavyko iš karto sugauti kamuolio Dovydui Taujanui. Viskas, 11:08 skelbiama šių rungtynių pabaiga ir galima pasveikinti vis tik Latvijos komandą su pergale.